Sveiki žiūrovai, čia Orisa Lūzas. Jums tai buvo kelios dienos, man tai sekundė. Tai toliau žaidžiu gan. Ir jeigu jūs gal pamiršot kažką, kas čia vyksta, tai numirsiu. Šaudiu. Tai mes esam Vudu Brauno mero mieste ir mes to jį užmušim. Štai mūsų patranka, važiuoju iki jo namo. Ir atsiprašau dar kartą už praeitą epizodą, kad baigsi netikėtai, bet žinokit, verta buvo užbaigti. Svarbiausia apginti jį. Kodėl jis šliaužė? Va kur tas pagrindinis namas. Netyčia išmečiau. Šiaip tai tyčia, bet tik atrodo, kad netyčia. Nu, taip, lengviausia. Ypač, kad dar esu pasigerinęs, kad ilgiau gaičiau taip šaudyti. Tu jį pralaimėsiu. Tu jį pralaimėsiu, jų ten per daug. Girdit jūs atšokėt? Kas dar šaudo? Va, galim ridentis. Man tai nepatinka. Nu, portas išgyvena. Portas, va, gerai būtų atsigert porterio alas. Na? Ai, dar klėjų rimtai reikia išgelbėti, visai pamiršo. Oh, fuck. Kodėl jie ten šliaužioja? Tipo, padės, bet galva tai iškišta. Viskas. Skalpa. Skalpa. Kur tas bėga? Fuck you! Get this saddle trash off of me! jūs atsargiai. Jokai negar. Čia... Klėjau, čia tu? I'll kill you, you son of a bitch! Neklėjus čia. Come on, ai, reikia sprogmenų. Supratau, būsų tai sprogmenų. Kokie čia ziečiai? Iš kur jie čia? Ne, man reikėtų sprogmenų. Ai, yra dar gerai. Kažką minėjo Chinese Laundry, bet tai... O tai ne visi te buvo vergai? Darbininkai tai. Žinot ką? Bėgam. Nuklėjau, tikėjau su laisvė. Edo. Kas čia per labirintai? Kokie apskritai šitos vietos esmė? Štai ir pats Hudu. Jis turėjo blogą dantį, sukirmėjusį. Tai jam kaip tik padė. Ronas Perlmanas tai mirs. Viena kulka du lavonai, maldės. Klėjo? Norit skelbti? Čia gerų instrumentų, dar kas čia lempa tas antras. What the hell is going on out there? We've come for you. And for Hudu. Deputy nebėra daugiau.
Taip ir atrodo. Never you mind, just follow that tunnel and I'll see you back at the hideout. Keep your wits cool and gun him slow. Nužudyti Hudu Brauną. Čia jo namai. Ai, tu ne mano draugas. Netgi rankas galima traukti. Kaip jį... Kaip jie gražiai pasiridano, ką? O girdi tu? Kur šitoks? Štai ir pats Hudu. Ką jis man čia užmėtė? What the fuck? Galim padaryti kažkai Double Fuse 2 į vieną sudėtų. Jis turėjo kardą. Aš nesitikiau, kad jis kardą išsitrauks. Ištaisyt. Ups. Nors. Reikia iš karto tai padaryt. A, jie nori sudeginti šitą vietą, suprato. Nu, to užmušimės jį. Pažiūrėm. Fuck, pabėgo. Neturi tu jokios rankos. Tu tikrai nebeturėsi rankos. Nebėra kulka, taip gerai šaudysiu jo. Kur jis? Gal yra dar vienas aukštas? Jo. Jo. Ai, rimtai, čia tas pagrindinis jo aukštas. Please, kid. Just let me go. Yeah. I'll give you whatever you want. I want some answers. Let's start with a steamer. Why was it ambushed? Tell me. Or I'll turn your brains into wallpaper. There was something on board. Something Magruder's whore had made off with. Sadie. What was it she took? I don't know. Got such a look. Only the preacher knew. Magruder sent him to get it back at all costs. But the bitch stowed it in the pilot's safe. It sank when the boilers blew. It's under 10 feet of water. You can't get to it. When the snow is melting. This time of year, the water level's dropped a dozen feet or more. Thanks, Hoodoo. Kam tu... Nu, gerai, būkim sąžiningi. Jis tai... Norėjo mane tiesiog kelėjimą pasdinti, kur čia sąžiningumas. You son of a bitch! Dabar reikia su jo šaudyti be priežasties. Kam apskritai dar jam ginklą pasvyrė? Ir jis dar gyvus. I'm Hoodoo Brown! Labanaktis, Hoodoo. You were. Geras. Man šitas žaidimas todėl ir patinka. Dar daugiau gyvybių, dar pokerio misija. Dvigubi taikos sergėtojai, galim sakyti. Čia buvo, ai, čia jo pistoletas, okei. Štai kas liko iš mero. Sure makes a stink, don't he? Wish you'd stay, kid. Could use you when Magruder retaliates. Gotta get what's in that safe. Maybe that can help bring him down. Off to Dodge first, though. Dodge? What for? To pull a certain safecracker out of retirement. Yeah! Whatever's in that safe means more to Magruder than life itself. If I can get to it first, maybe I can finish what Ned started. Tai liko du žmonės, tas kunigas ir didysis Magruderis. Gerai, dabar bus tas momentas, kai aš vėl keliauju vykdyti papildomą misiją. Todėl
todėl bus jums nuobodžio, bet jūs net labai ką ten ir matysit. Medis. Toby the Torch, former mayor of Dodge City. Dar vienas meras. For the attempted arson of that town. Pats buvo meru, po to pats bandė padėti. Suspected to be in the city limits yet. Peaceful resolution preferred. Shoot on sight if necessary. Kiek mokėsiu? 20, nice. Man patinka pakilusios kainos. Nu štai Tobius padegėjęs. Bus labai lengva, aš pribėgu. Ai, tiesiog kalbu su juo. Supratau. Killing that whore was my one reason for living. You robbed me of my revenge. Na. Jis tikrai psichopatas. There's only one solution. Na. You die. Nu, čia tau taip atrodo. Viskas jau nebėra. Dabar tiesiog reikia juos sušaudyti, o jų čia daug iš tikrųjų. Galiau kaip įkaitą paimti, bet... Ačiū, kad rydė nuojas. Kai man patinka jų galvas ištaškyti. Netyčia... O tu rimtai taip dabar šaudysim su pistoletais. Vau. Žinomas paliko dar geresnis. Jis čia dega. Sakė palikti gyvą, bet kad jis dega, tai netrodo gyvus. Viskas. $20. Mano akiniai perlūžo per... Oh no. Žiūrėt, kai yra tie du, kurie man ant ausų pasideda, tai vienas iš jų per pusę perlūžo. O jie keisti šiais metais. Nesitikėjau, kad kada nors nufilmuosiu tokį momentą savo gyvenimą. Gerai, fuck, kaip dabar nepatogu. Fuck! Jūs galime pakeisti, bet vis tiek. Man gaila pinigų, kad ir kiek nedaug kainuoja, bet gaila. Gerai, ir dar įvykdysiu kelias papildomas misijas, mano. Pažiūrim, ką siūlo. Žemėlapis. Va, ką man reikia. Nu, neįdomi ten atrodo. Kokie dabar nepatogi man sakinės. Nu, išgyvensiu šiandien ir rytoj. Wanted Mad Dog McGrady. Neblogas vardas. Last seen near Magruder's mine. Magruderis turi savo kasyklą. He considered armed and very dangerous. Must be apprehended alive. Gyvo, supratau. Jeigu nužudysiu, nieko negausiu. Jau gyvas 20, sutinku. Nu štai ir atvykau prie pasitusio šuns Magreidžio. Nu, kažkur ar tyliai gerai. Tai gerai, mes negalim jo nužudyti, nes gausiu nieko. Būtinai turi būti gyvas. Kodėl tokios sąlygos, tai aš nežinau. Bet čia yra tos Magruderio kasyklos maždaug. Ir man jūs nepatinka, nes aš jau pasiklydo. Nu, man ten reikia nusigaut, kaip aš ten turiu nusigaut. Pažiūrėkime žemėlą. Ką žinu. Tiesiog juosiu ir gal gausis kažkas. Jis nuai pabėgs, o tai ką man daryt? O fognetas. Ir jis pabėgo, tai kad... O, iš karto atsiradau dabar prie jo. Puikla, jo negalim nušaut. Vos nenušau. Reikia atsargiai. O jam reikia arklį panaikinti. Nenori šauti į arklį, arklis nieko blogo nepadarė. Kartais gyvenim nepasirinks. Nu? O tu gali nuvirst?
nuo to variklio. Nu, viskas. Wow, jis kietas. Matėt kaip atrodė? Jis tiek raujų pritaškė, jis vis tiek taip gyvas. Dar patobulinom įvairius dalykus, plus 20 pinigų. Plius. Aš žadėjau dar vykai papildomų misijų, bet pagalvojau, žiūrovai nori žiūrėti, kas vyks toliau istorijoje, taip per daug negaišinkim. Kas čia buvo? Čia taigi tas šerifas to miestelio. Den, that you? What happened? Met with a mob of some of the more colorful citizens in town. What brings you back so soon, kid? Looking for an acquaintance. The little gambler named Soapy Jennings. You know him? Yeah, if you hurry, you might catch him. He's leaving? You might say that. Luke Short and his boys are lynching him at the gallows. Didn't care much for the way he shuffled cards. Come on. Tai Soapis tas šlikštusis, kur ištokim iš kalėjimo. They have Soapy held up in a building and we can't get to him. From the water tower, we should be able to hide and wait for them to bring him out. Oh, shit. Jie kaip skruzdėlis ten išsisklaidė. Na, kaip ir sakė, iš čia aš nepabėgsiu. Kodėl aš neturiu kulkų iš tam šodumai? Fuck. Ir taip reikia pasakyti, pamiršau. Gerai, tai... Man reikia užlipti viršų. Bet ne čia. Ar čia? Ai, čia. Gerai. Sakė, Soapy norės pakart. Soapys tai skau tas, kur mes jį ištraukėm iš kalėjimo prieš kelis epizodus. Tas, dešiniai. Somebody help me, please. Nenorėčiau būti pakartas. Kažin... Kažin stipriai skauda būti pakartam. Turbūt... Čia man to gavom žiūrė gerą snaiperį. Use your sniper rifle to shoot the rope around his neck. Vyrime, gerai. Don't shoot till they pull that trap door open. The rope has to be tight and split it. Suprato. Okay, let him have it, kid. Get those guys off, so... Oh, shit. Oh, shit. Netyčia mikrofoną numušau, pala. All right. Fuck. Fuck, iš kur šaudo. Apgint. Dar reikia jį apgint. Aha. Tas ginklas nesveikas. Žiūrėjau, ilgai užtrunko užsikrauna. Bet geras. Soapy, tu atsistoji, kodėl tu ropoji? Jis tai stojasi, tai ropoji. Soapy? Kodėl jis taip keliauja? Nuostabus ginklas. Tik ilgai klausytės. Kodėl tas vaikščiojo vapšė? Kodėl jis taip keliauja? Aš nieko ne... Eva. Wow. Kur čia mėtų? Nebėra kulko? Žerimtai. Su kuo man šaudyt? Yra kulko. Kur tas Soapis? Iš kur šaudo? Čia pat... Ne, už ženklą. Nu, eik tu, naif. O kitas čia turbūt? Jo. Iš rytų, tai iš ten? Ne. Net neišėjo, bet šaut.
pataikiau. Hell of an exhibition, kid. Na, saupi, nori stotis. But we're still in the pickle, so now what? Keliauti iki upės. Gerai. Džiaugios gali šitos pistoletus bet kiek gerai. Taip. Kai dabar man pataikėt? Žinai, kad tiesiog dingstam iš čia. Ką tu čia būdini? Nu ką, ir pabėgom? Seniai matytas? Jis įsivaizduojama ratas, okei. Dar. Žiūrim, tai. Ir dar ten. Nu. Fuck. Here they come. Ir dar vienas. Nebėra kulk, maldas. Su kuo aš dabar turiu juos šaudyti? Saupė, turi kažką? Ne. Nebėra su kuo šaudyti. Žinai ką? Saupė, daryk ką nori, aš tai auksą paimsiu. Ir man reikia greičiau grįžti ten. Aš kažko nepadariau, kažko nepadariau. Kažkas sakė apie vyrą, žinau. Žinot, ko aš nepadariau, man sakė iššauti virvės, kad jie negalėtų atvažiuoti, bet... Auksas mane užvaldė. Naujas rančas misijas. Naujas snaiperis, jop, geras snaiperis. Tik su kulkom problema. Empire was my foundation. It was nothing but a pisshole for Mexicans until I put hoodoo in place. Where's the kid now? He was just in Dodge. Rumor is he rescued a safecracker and fled north. He's going for the safe. Surely those renegades will retrieve it. Those traitors can't be trusted. You lost it. You go get it back. Now, go. Okay, you always says. I'm on my way, sir. Kągi, viskas gerai? Follow me. Kid, I must say you're a sight for sore eyes. I'd save it, Soap. I didn't need you for something, I'd let him finish the job. You're choking me up. Now what can I do for you? Need you to open a safe, buddy. Čia taigi ta vieta, kur mes sėdinėjom pirmą epizodą. On the upper Missouri River. That's Blackbeard. Soap, you watch the path. Shout up if you see anyone. Can't get to the steamer wreck without showing ourselves to the fort. What's wrong with that? Don't want anyone to know we're here. Uh-oh. Too late. Čia tie iš pačios pradžios žaidimo tie šlikštynas. Only two kinds of white men out here, soldiers and outlaws. What the fuck, zombies? You must be running from trouble or looking to stir some up. Till I figure which, you'll be my guest. Now let's have your guns. Nu ką, gerai pavarėm. Taigi, čia tas ginklas. Tai yra gerai. Kaip jūs atėjote?
hide it from the cold, dead fingers of an Indian loving fool. Aš nesprantu, kodėl jie taip atrodo kaip zombiai kokie. Jie žmonės, bet tai net nelaukiniai. Ką aš žinau, kažkai nesąmonė. Sergeant Hollister, son of a bitch who commanded the steamboat massacre. Jis turi mano ne tėvo, ne du ginklą. Join the party. Take a squaw, even. Sarge, he's here. Let him in. Kas toks? But if I catch either of you trying to run, I'll slit you both wide open and make bowstrings of your guts. We're going down to the steamer. If anyone else approaches, take them out with a cannon. Taigi šitas atvyko. Let's go. Gruder's impatient. Holy shit, it's Reed. He must be after that safe too. Come on, let's get out of this hill. Bet tai gerai, mes net nekaliniai. Nu, mums neleido iš čia išeit, bet... Bet neverčia ir pasilikt. Tai čia sustosiu, daug visko įvyko. Spėčiau dar lygo kokie 4 epizodai, ko perėsiu žaidimą. Bet aš galiu klyst. Tai noriu padėkoti, kad žiūrėjote ir tikiuosi toliau žiūrėsit gan. Man gan žiauriai patinka, tikiuosi ir jum. Ir pasimatysim kitame epizode. Kitam žaidime, kitam video. Iki.